Tai mes, moteris, savo kasdienoje, dirbdamos savo įvairiausius darbus, tiek buityje, tiek ir ypatingai toms, kurios dirbame prie kompiuterio, labai išvargsta mūsų kaklas ir pečių juosta. Ir mes pradedame jausti maudimą, norisi bėgti pas masažistą kuo greičiau. Tačiau yra keletas labai paprastų pratimų, kurie mums gali padėti atpalaiduoti, pratasinti kaklą, pečių juostą ir mes pasijuntam iškart geriau ir galim grįžti prie darbų, prie vaikų, prie visų savo malonumų. Tad parodysiu keletą kalanetikos pratimų, kurie mums būtent ir padėtų pasijausti lengviau ir laisviau. Sukame pečius švelniais ratukais iš priekio atgal. Steptelėm ir tą patį padarome sukdamos iš atgal į priekį. Tuomet ramiai keliame rankas aukštyn, mentis vedame už savęs, galvą viršų galvį nukreipiame žemyn. Ir vedame rankas atgal už savęs, kilstelim kiek aukštyn, krūtinę nukreipiame į lubas, suspaudžiame žandikaulį ir smakru tempiamės į lubas. Ramiai nuleidžiame rankas, suneriame delnus priešais krūtinę, juos išsukame nuo savęs ir stumiame delnus pirmyn nuo savęs, o mentis už savęs, apvalindamos nugarą. Galvą taip pat galime nuleisti viršų galvį, tempdamosios žemyn į grindis. Ramiai atleidžiame rankas, nuleidžiame žemyn. Sumame delnus už nugaros, suneriame pirštus, keliame pečius aukštyn, vedame už savęs, pastumėm juos žemyn, įtraukiam pilvukus, laikom šonkaulius taip pat įtraukusios ir tempiame delnus ištrižai žemyn nuo savęs ir keliame rankas aukštyn iki to taško, kur jaučiame, kad pradeda kilt pečiai. Pečius visą laiką spaudžiame žemyn, o rankas keliame aukštyn. Ramiai, tolygiai kvėpuojame. Ramiai atleidžiame rankas. Suminkštiname alkūnės, nuleidžiame žemyn ir galime šiek tiek lengvai pasukti alkūnės iš atgal ir iš priekio atlaisvinam, atpalaiduojame rankas. Padarysime keletą pratimų kaklui. Leidžiame galvą žemyn, nukreipdamos viršugalvį tiesiai žemyn. Lengvai smakrą vedame palei krūtinę, link pečių ir nukreipiame aukštyn, žvelgdamos įstrižai į lubas. Ramiai leidžiame smakrą žemyn, vedame vėl palei krūtinę puslankiu iki kito peties ir keliame vėl aukštyn įstrižai link lubų. Ramiai tolygiai kvėpuojame ir tęsiame šitą judesį, grąžindamos galvą iki centro. Smakrą nukreipiame link krūtinės ir kaklo duobutės. Ramiai galime pasukti galvą į vieną pusę, smakras keliauja palei krūtinę iki pėties ir ramiai gražiname galvą iki centro ir tęsiame judesį į kitą pusę. Ramiai kvėpuojame, gražiname galvą iki centro ir atstatome tiesiai. Mes labai daug bėgame, labai daug skubame, dažnai norime pabėgti, net nuo pabėgti nuo savęs, norime būti iš karto peršokti per 10 laiptelių į viršų, o vis tik tais reikia duoti savo laiko, duoti savo ramybės, išbūti tą kiekvieną laiptelį. Tai dėmesinga mankšta ir yra apie tai, kad mes į tikslą savo keliaujame po truputėlį, tarsi sluoksnis po sluoksnio, tarsi tas centimetras, milimetras, pusė milimetro, kas kartą vis nukeliaujame tolin link to, prie ko mes norime prieiti. O kad keliautume, reikia dėmesio sau, reikia švelnumo, reikia įsijautimo, reikia pajautimo, kur yra mūsų kūnas ir kokia yra jo kryptis, kur yra jo būtent kampas. Nes mes kiekviena moteris ir kiekvienas žmogus bendrai turi savo unikalų kūną. Ir unikaliam kūnui reikia turėti unikalų kelią. Tam reikia laiko, dėmesio ir neskubėti, būti su savim čia, dabar, tame momente.